ši knyga gimė noru pasidalinti, pirmiausia, noru padėti sau, kiekvieną dieną nepamiršti sąmoningumo, neprarasti sąmoningumo ir įsikvėpti vieną ar kitą pozityvę frazę, kuri aktyviai nuteikia sąmoningam, įdomiam gyvenimui. Įdomam, prasmingam gyvenimui čia ir dabar, ne rytoj, ne poryt, ne kitais metais. Taip. Ir iš tikrųjų tai yra be galo svarbu kiekvienam pasirašyti knygą sau, įkvėpinčią knygą, kuri gali gimti iš vienos, penkių, dešimt knygų, o labiausia gimti iš gyvenimo praktikos. Ši knyga, Sielos aritmetika, gimė būtent iš mano pačios asmeninės gyvenimo praktikos, be galo daug mokymų, aplinkinių žmonių praktikų, atradimų, praradimų. Bet iš tikrųjų, sielos aritmetika tapo tarsi dienoraštis sau, prisiminti kiekvieną dieną, nusivalyti tas dulkes, susijungti su savo sąmoningumu, susijungti su meilė sau, susijungti su meilė pasauliui ir pagaliau gyventi kiekvieną dieną įdomiai, kūrybingai, prasmingai, prisiminant mažus dalykelius, kurie gali padėti nusišypsoti, gali padėti atleisti, gali padėti perprasminti bet kokią situaciją, kuri šiandien atėjo jūsų gyvenimą. Jeigu žiūrėsime į gyvenimą kaip į mokyklą, suprasime, kad gyvenimas yra nuostabus žaidimas. Nuostabi mokykla, kurioje galime išmokti be galo daug. Ir kuo labiau ruošime namų darbus, tuo įdomiau bus gyventi kiekvieną dieną. Tad sielos aritmetika tarsi asmeninis vadovėlis kiekvienam iš mūsų tiesiog nepamiršti, neužsimiršti gyvenimo rutinoje, kad gyvenimas yra mokykla ir šiandien taip pat reikia prisėsti ir paruošti namų darbus. Nes jeigu išlaikysime visus egzaminus, mes gyvensime nuo to tik geriau, tik linksmiau, tik lengviau ir pažiūrėsime į visas gyvenimo problemas truputėlį kitaip.